komandas skyrė ir 13 taškų, tačiau šiauliečiai greit sugrįžo į rungtynės. Techninė pražanga, kam ir už ką? Lukauskiui? Aha, aš irgi nustebęs. Nemačiau, atvirai sakant, nemačiau to epizodo. Už ką? Priimti kamulio, Masiulis Kisielius gali pramesti baudą. Tačiau šansai dabar sumažėja iki minimumo. 5 sekundės. Ar ne? Pražanga. Ne, palaukime teisėjų sprendimo. Nespekuliuokime įvykiais. Tai užgriuvo Kulvietis ant Masiulio. Jeigu pražanga, kuomet kamuolys nėra aikštėje, ji gali būti ir nesportinė. Bet ar spėjo per 5 sekundės išsimesti kamuolį? Iš naujo. Kartojama viskas iš naujo. Ir protestuoja Nenadas Šenakas, nepatenkintas. Ta darba iš dalies atlikt pavyko neblogai. Rytas dar kartą iš vidutinio nuotolio netaikliai. Čia Skučas. Jo pražanga. Emocijų užtaisų. Galima vadinti šį krepšininką. Dabar sekė į žvilgsnių. Juozas Barkauskas. Pripažįsta. Savo pražanga Žygimantas. Artūras Šukės sprendimas. Nesportinė. Žygimanto Skučo pražanga.